nebūdinga man, nemeluok, tai aš pargaukė. Žinoma. Tai abiturientų vardu norėčiau padėkoti gerbiamai mokyklos administracijai ir brangiai mokytojai. Ačiū už bendradarbiavimą, įsiklausimą ir žinoma suteiktas žinias. Tačiau norėčiau skirti atskirą padėką už žvelgimą į mus kaip individus su poreikiais. Būtent tas artumas, žmogiškumas, atvirumas kūrė tą bendruomenišką ryšį visus 4 metus. O to nesugeba net kai kurios prestižinės mokyklos, tai už tai labai ačiū. Iš esmės viską pasakiau, ką norėjau, dar kartą dėkoju visų 12 vardu ir geros šventės.